Sūrski, išsipildė jūsų įsikalbėta baimė, Lietuvoj pradėjo veikti kelios 5G antenos. Įsikalbėta? Žinot, kaip viskas prasidėjo, nuo ko, kas, kaip atsirado 5G? Nu, papasakokit. Štai jums tikra istorija. Gyveno kartą moteris ir augino jį 5 sūnus. Giedrių, Gintarą, Gediminą, Gabrielių ir Gžegužę. Ir žmonės jos vadino 5G. Ir mylėjinai jos augino, popino. Ir ką? Ir ta, kad ta matulė dabar su COVID-o simptomais klinikoj, o 5G turėtų izoliuotis. Bet jie atšlaistosi po miestą visur ir antenas kabina. Kraupi istorija. Sveiki, jūs žiūrite Dzūkų žinias. Aš žurnalistas per brūkšnelį Dzūkas Romas Sadauskas. Šiandien šaltoka, bet nebijokit, šalnos ilgai neužsibus. Jau seni Dzūkai seniai pastebėjo, jeigu aš ant savo Opel Corsos užsidedu žemines padangas, tai labai greit atšils. Romai, kodėl tu kalbi apie orą? Televizija nusamdžius yra specialius žmonės, kad kalbėtų apie orą. Gerai. Dirb savo darbą, gerai? Gerai. Kiek galim kalbėti apie tai? Gerai. Tik vieną kartą tas pats. Pristatyk svečią ir problemą, nors daug kam atrodo, kad čia yra tas vienas ir tas pats. Gerai, gali dabar? Gerai, galiu. Gerai. Dėmesiu. Eksu. Lietuvoje pradėjo veikti Corona Stop programėlė, tačiau žmonės neskuba jos atsisiųsti į savo mobiliosius telefonus. Apie tai šiandien ir kalbuosi su Liaudės partijos aktyviste tvirtos nuomonės ir lazdos turėtoje ponė Nendrė. Ponė Nendrė, ponė, klausykit manęs aš. Labą dieną. Būkit mano į studiją, į čia vat atsisvieskit ir atsakinėkit į klausimus, kuriuos paklaus Romas. Dėmesio pasiruošęs. Action! Labai malonu, kad atvykote. Nieko čia malonaus. Bet tiesa turi būti pasakyta. Apie programėlę Corona Stop? Taip. Tai yra šlykšti apgaulė. Klausykit. Kad programėlė būtų veiksminga, jie turi naudotis kuo daugiau žmonių. Bet tam, kad dauguma naudotų programėlę, jie turi įsirašyti ir seniorai. Bet tam, kad ją įsirašytų seniorai, jiems turi padėti jų anūkai. Vadinasi, seniorai turės kontaktus su anūkais. Reiškia, kontaktų sekimo programėlė pati ir generuos kontaktus. O tada praneš apie kontaktus. Suktybė mums į akį. Nelabai supratau. Aišku, kad nesupratate. Juk jūs žurnalistas, galiu paaiškinti. Prieš Lietuvą yra ruošiama 5 pragaišties žingsnių programa. 5 pragaišties žingsniai? Taip, ir 4 jau pradėti. Eikime iš eilės. Paskelbiamas karantinas, paleidžiama programėlė, pranešama apie atrastą vakciną, įjungiamos 5G antenos. O tai koks 5. žingsnis? Totalus Lietuvos užvaldymas ir nuotolinis neuro-homoseksualizavimas. Tai ir kas visą tai daro? Slapta organizacija, amerikiečiai ją vadina Defraud. Gal Deep State? Jo. Tada truputį neten paguglinau, nesvarbu. Faktai kalba patys už save. Mūsų varė į karantiną, kad nematytume, kaip statomi 5G bokštai. O dabar jau vėlu. Beje, ar žinote, kad Lietuvoje parduodamose veido kaukėse yra įsiuvamos 5G nano antenos siūlo storio? O folijos kepurytė padeda atmušti 5G spinduliuotę? Ne, tiesiog geriau šilumą laiko. Ir nors jūs pasikeitėte padangas, vis tiek šalta, ar ne? Ir ar žinote, kad mūsų organizmai dar net nespėjo prisitaikyti, adaptuotis prie 4G bangų, o mes jau esame atakuojami 5G bangomis? Kodėl jūs manote, kad 5G yra kenksmingi? Aš taip nemanau. Tikrai? Aš žinau. Įrodymai aiškiausia. Klausykit, dar prieš mėnesį Vilniuje ant medžių buvo nemažai lapų. Šiandien beveik visi nukritę. Kodėl? Nes išbandomas 5G visur. Pažiūrėkit, net mano lazdos prostata padidėjo.
Žiūrėkit ir jūs, pažiūrėkit režisierių, palieskit garsas ir rašykit, va, kaip pamainuoja. Palaukit, žiūrėkit. Bet tai žmonės ginėjau čia to 5G. Netiesa. Žinote, kas atsitiko, kai aš perskaičiau žinutę, kad viena farmacijos gigantė jau atrado vakciną nuo COVID-o. Ar žinote, ką aš padariau? Ką? Aš apsidžiaugiau. Ir tik dėl ištreniruoto kritinio mąstymo paskui prisiminiau, kad nėra čia ko džiaugtis. Vakcina yra vienas iš pragaišties žingsnių. Nors aš turiu įtarimą, dėmesio, kad 5G antenos Lietuvoje buvo įjungtos daug anksčiau nei vakar. Kada? Tikriausiai prieš rinkimus. Tiesiog reikia žiūrėti, kuriuose vietose Laisvės partija gavo daugiausia balsų. Reiškia, 5G ten jau veikia. Atsiprašau. Ką, programėlė? Rodo, kad turėjote kontaktą su COVID-u. Ne, telefonas prie 5G prisijungė. Ką? Interviu baigtas 5G, kenkia lastai. Tu tikrai įsijungė šitas 5G, manau, kad jau netraukė dar šitą. Ne, aš pajokavau, nežinau, kad aš pokalbį užbaigti. A? Bet jūsų tą 5G lasdą nebeužsiveda. Reiks eiti pėstute.